Vėžliuko Semio nuotykių kūrėjai pristato. Sveiki, mes ieškam savo senelių. Juos sugavo žmonės. Semi. Klausykit visi, turim sprukti iš čia. Jei spruksit, tai turėsit reikalų su didžiuoju dėjų. Ką, tikėjotės kažko didesnio? Sutikite. Žuvis, pirmin. Nauja didvyrių karta. Oi, netyčia. Jėga. Čia tai geras. Turiu jums užduoti. Laukiu įsakymo. Mane pašovė. Vėžliukų serijos nuotykiai tu. Pažiūrėk, kokie vėžliukai. Man trūksta meilės. Ir 3D erdvėje. Jau, jau.